Išskirtinė mūsų grupė, šita draugija, yra tuo, kad jinai ne personalijų draugija, o veiksmų. Ir nuo savo gyvavimo pradžios, tai buvo prieš 20 metų, liko keli tik tai žmonės, kurie per tos 20 metų visą laiką pas mus grįžta, piešia. Lygiai kaip ir mūsų vadas Artūras Aliukas, jie visada tame dalyvauja. Visi kiti ateina, išeina. Kiekvienas, kas nuolat ateina piešti, vat kaip žmonės eina į darbą, taip pas mus ateina piešti. Tai jie ir yra slaptoji piešiančiųjų draugija. O galima galvoti, kad iš tiesų tų narių turbūt yra ir žymiai daugiau. Tiesiog kiekvienas, kas nuolat piešia, net jeigu jis piešia savo slaptai ir deda į stalčių, tai vat jis irgi tam tikrą prasme yra slaptosios piešiančiųjų draugijos narys. Šita tema yra sena kaip pasaulis. Ir vis dėlto jinai kiekvienam amžiuje savaip yra iššūkis tuo metu gyvenantiem žmonėm. Todėl, kad atsitinka kartais nesusikalbėjimas tarp menininkų ir auditorijos. Nieko, atrodo, niekuo šiais laikais nenustebinsi, bet taip jau atsitinka, kad tarkim vienoj parodoj buvo atėję korespondentai iš vieno iš vedančiųjų dienraščių Lietuvos filmuoti atidarymą. Ir operatorius sako, tai ką čia filmuot, juk neįdės šito. Jam buvo pasakyta, kad filmuok kėdes. Ir po to aš supratau, kad vis dėlto tai, ką mes darom, visada bus ir aktualu, ir skandalinga. Dar kartais tos parodos laužo stereotipus žmonių, nes Arkos parodoj, kuri buvo tų metų žiūrimiausia paroda figūra vadinosi, nugirdau, kaip dvi moteris tarpusavėje kalba, bet žiūrėk, kiek daug moterų autorių čia yra parodoj šitoj. Tarsi visiems būtų savaime suprantama, kad čia vyrai turėtų piešti visą tai. O kitas toks nesusipratimas buvo, kai panašaus formato darbų buvo nuvedami vaikai ir jiems sakoma, kad nu čia jūs per maži suprasti. Tai vat aš tą ir noriu pasakyti penktokam, kad jie iš tikrųjų ne per maži, kad lavint žmonės reikia nuo pat pradžių. Kūdikius galima atsinešti tokias parodas ir kad jie auktų tame, matytų, išmoktų vertinti ir išmoktų atsirinkti, kas geriau, kas blogiau, o ne akis užpila raudonis vien dėl to, kad jie pakliuvo į panašią parodą. Visada atsiranda tokių, kurie už žmogaus švietimą, jo meninį skonį, jo prūsinimą, lavinimą. Ir bus tokių, kurie visada už draudimą. Ir tiesą pasakius, man tie kvadratukai ant veidų, ant atskirų žmogaus dalių,
atrodo kartais nu, visai nesveikai. Nes man atrodo, kad reikia tiesiog, kad žmonės būtų pasiruošę mokėti, pamatyti būtent esmę, o ne išsigasti tematikos. Tai mes stengiamės propaguoti, kad žmonės matytų ne tematiką, o būtent meniškumą, kaip parodyta, kas parodyta. Kiekvienas autorius su savo asmeniniu matymu, regėjimu ir savo stiliumi įneša savo indėlį į meną per tai, kad jie vaizduoja tai, ką mes darome, mūsų grupė daro nulatos, tai piešiame žmogų iš natūros. Ir visiems sakome, kad mes piešiame žmonės gyvai. Ir tai yra kelių valandų dažnai darbo rezultatas, o kartais netgi kokių 20 minučių eskizas, kuris vat kažko yra ypatingas. Ir iš šūsnės šimtai ten tų sukrauta popierių, kur atrodytų figūra, gulinti, stovinti, sėdinti. Ir staiga matai, kad kažkas tokio neįtikėtino. Nu, bingo, šedevriukas yra vat, tame tarpe tokių, kurie gal ir geri ir teisingi piešiniai, bet jie yra tarsi kažkur matyti. Ir vis dėlto tema šita neišsemama, kaip ir variantai padaryti kažką tokio netikėto, visada lieka.